like a lot of devotees had too much ecstasy last night. I'm still recuperating. But Krishna Govinda. Hari Marari. Is this for the kitchen? Thank you.
Srimad Bhagavatam ki jai Gopremananda. Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutare Srimate Bhakti Vedanta Sharanite Namane Namaste Sharasati Devi Kauravani Pacharine Yurise Sasunyavari Sascha Sarasatarine Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Reading from 5th canto, 13th chapter, text 2. Taigi šį rytą skaitome iš penktos Srimad Bhagavatam giesmės 13 skyrius 2 posmas. Jai Prabhupad. Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. How do we say one moment? Vienna or something? Vienna? Akimirka. One moment. Don't go away, we'll be right back. With better sound. When you hear the recording, you'll appreciate that we did this. Took the time. Yasyam Yasyam Ime Ime San San Nara Nara Deva Deva Dasyava Dasyava Sarta Sarta Vilumpanti Vilumpanti Kunayaka Kunayaka Balat Balat Gumayava Gumayava Yatra Yatra Haranti Haranti Shartika Shartika Pramata Pramata Avishya Avishya Yathoran Vithorana Yathorana Rikaha Rikaha Yasyami me san naradeva dasyava Yasyami me san naradeva dasyava Sartam vilumpanti kunaya kambalat Sartam vilumpanti kunaya kambalat Gumayava yatra haranti sartikam Gumayava yatra haranti sartikam Pramattam avishya yatoranam vrikaha Pramattam avishya Yasyami me san naradeva dasyava Yasyami me san naradeva dasyava Sartam vilumpanti kunaya kambala Sartam vilumpanti kunaya kambala Kumayava yatra haranti sartikam Kumayava yatra haranti sartikam Pramattam avishya yatoranam vrikaha Pramattam avishya yatoranam vrikaha
Yasyami me san naradeva dasyava. Yasyami me san naradeva dasyava. Satam vilum pantikunaya kambala. Satam vilum pantikunaya kambala. Namaya voya traharanti sartikam. Namaya voya traharanti sartikam. Ramattam adishya yatoranam rika. Ramattam adishya yatoranam rika. Yasyami me san naradeva dasyava. Sartham vilum pantikunaya kambalat. Gomaya vayata haranti sartikam. Pramattama vishyatoranamrika. Ladies. Yasyami me san naradeva dasyava. Sartam vilum pantikunaya kambalat. Gomaya voya traharanti sartikam. Pramattama vishyaya yahoranam virikaha. Yasyami me san naradeva dasyava. Sartham vilum pantikunaya kambalat. Gomaya voya traharanti sartikam. Pramattam avishyaya toranam rika. Yasya. In which? In the forest of material existence. In the forest of material existence. What to do? Kuriame. Kuriame. Materialios būties miške. Materialios būties miške. Ime. Ime. These. Šie. Sat. Sat. Six. Šeši. Naradeva. Naradeva. O king. O karalių. Dasyavaha. Dasyavaha. The plunderers. Plėšikai. Sahartam. Sahartam. The conditioned souls who are interested in false ideas. Sąlygotas sielas, kurias traukia melagingos idėjos. Sąlygotas sielas, kurias traukia melagingos idėjos. Can you pass me one of those cushions? Pufiuką vieną duk. Thank you. Oh. You have a smaller cushion? My, yeah, that's perfect. Thank you. Yes. Sa'artam. Sa'artam. The conditioned souls who are interested in false ideas. Sąlygotas sielas, kurias traukia melagingos idėjos. Sąlygotas sielas, kurias traukia melagingos idėjos. Vilam panti. Vilam panti. Plunder. Apiplėšia. Regularly taking away all the possessions. Nuolat atima visus jos turtus. Kunayakam. Kunayakam. Who are always misguided by so-called gurus or spiritual masters. Kurie klaidina vadinamieji guru, dvasiniai mokytojai. Balat. Balat. By force. Jėga. Gomayavaha. Gomayava. Exactly like foxes. Kaip lapės. Yatra. Yatra. In which forest. Tame miške. Tame miške. Haranti. Haranti. They take away. Atima. Sa'artikam. Sa'artikam. The conditioned soul who is seeking material profits to maintain the body and soul. Sąlygota siela, kuri siekia išgyventi ir prasigyventi. Pramatam. Pramatam. Who is a crazy man not knowing his self-interest. Pamišusi, nežinanti, kas jai naudinga. Pamišusi, nežinanti, kas jai naudinga.
Abhishya. Abhishya. Entering the heart. Yena I širdi. Yata. Yata. Just as. Kaip. Yuranam. Yuranam. Nicely protected lambs. Akilai saugomo eriuko. Brikaha. Brikaha. The tigers. Tigrai. Okay, I have to make a disclaimer before I read this verse. Noriu kai ką pasakyti. This is a heavy verse. Tai tikrai labai sunkus posmas. And verses like this are often misunderstood. Ir tokius posmus gana dažnai neteisingai suvokia. And so we have to understand the context of the verse. Mes turime suprasti, kokiame kontekste buvo išsakytas šitas posmas. This is Jad Bharat speaking to Maharaj Rahugana. Tai yra Jada Bharata, kuris kalba Maharajai Rahuganai. So a king represents materialism. Karalius atstovauja materializmą. Right? King has opulence, servants. Karalius supa prabanga, tarnai, tarnaitės. So king is very entangled in material life. Taigi karalius be galo paniręs į materialistinę gyvenseną. This verse is not being spoken to a devotee, it's being spoken to a materialist. Taigi šitas posmas yra skirtas ne baktui, o materialistui. And so we can't apply this verse exactly to ourselves and our families as is being applied to Maharaj Rahugana. We can't. We cannot. Mm-hmm. Mes negalime pritaikyti šito posmo ir to viso konteksto mums, kaip baktams, kaip baktų šeimoms, lygiai, bet kaip tai buvo pritaikyta Maharadžiui Rahuganai. Because he's talking about materialistic wife, materialistic children. Nes Jada Bharata kalba apie materialistišką žmoną ir materialistiškus vaikus. So sometimes when we read verses like this, todėl kartais, kai skaitome vat, tokio tipo posmus, we'll refer to our family in the same way. Mes galime pradėti bendrauti ar kreiptis į savo šeimą ar bendrauti su savo šeima lygiai taip pat, kaip nurodyta šitame posme. That's actually an offense. Bet tai iš tikrųjų nusižengimas, nes mūsų šeima tai yra baktai. Because this verse is saying that children are like jackals. Nes šitame posme yra sakoma, kad vaikai yra tarsi šakalai. The wife is like a tiger. Žmona tarsi tigras. So if your children are devotees and your wife is a tiger, your wife is a devotee. O jeigu jūsų vaikučiai yra baktai ir jūsų žmona yra baktas. And you say my children are like jackals and tigers, that's offensive. Ir jeigu jūs savo vaikus laikysite šakalais, o žmona tigru, tai bus nusižengimas. Of course, it doesn't mean that this verse entirely doesn't apply to us. Be abejo, nes tai nereiškia, kad tas posmas visiškai jau ir nepritaikomas mums. There may be some similarities in some situations. Gali būti tam tikros išlaugos, tam tikri panašumai įvairiose situacijose. Yes, the family becomes materialistic. Pavyzdžiui, jeigu šeimos nariai tampa materialistiški. But it's a mistake to read this verse and think this applies exactly to devotees. Bet yra klaidinga galvoti, kad vat, būtent šitas posmas ir skirtas baktams. Exactly, it applies exactly to devotees, it doesn't. O tai, va tai ir skirta baktams. Ne, tai netiesa. So you have to, we have to understand the context, who's speaking to who. Dėl to turime labai aiškiai suvokti kontekstą, kas kalba kam. Or we'll get crazy ideas. Nes kitaip gali kilti labai pamišusios idėjos. So you get married and you say, I'm not going to give birth to any jackals. Ir, pavyzdžiui, jūs vedate ir sakote, ne, jokių šakalų negimdysiu, viskas, negimdysiu, nes gimsta šakalai. I don't want jackals in my house. Nenoriu, kad šakalai lakstytų po mano namus. They're not jackals, they're rays of Vishnu, or we pray for rays of Vishnu. Bet tai ne šakalai, baktų vaikučiai, tai yra Vishnu spinduliai, mes to siekiam. Does that make sense? Ar logiškai skamba? So I just want, you know, when we read the translation, I just want to make that point. Aš tiesiog norėjau pastebėti tai, kad kai klausysitės vertimo, jūs teisingai viską suprastumėte. This verse is for a materialistic person. Šitas posmas skirtas materialistams. Same, later you'll find out, okay, well, let's give an example. Na, galime pateikti pavyzdį. There are many devotees in our movement. Yra daug baktų mūsų judėjime. Who are over 75 who haven't taken sannyas. Yra, kuriem jau virš 70-75 metų, bet vis dar nesanyasi. So, Bhagavatam says, you should take vanaprasad 50 and sannyas at 75.
Ir Bhagavatam sako labai aiškiai, 50 metų sulaukus reikia tapti vanaprasą, o 75 sanyasiu. But specifically that's for materialistic people who are entangled in material life. Bet tai ypatingas, šitas nurodymas ypatingai skirtas materialistams, kurie panirę į materialistinę gyvenseną. Because a grihasta who is completely dedicated to Krishna consciousness, Prabhupada said, you're already sanyas, or you're even better than sanyas. Bet Šila Prabhupada pastebė grihaską, kuris yra visiškai pasinėręs į Krishna sąmonės veiklą, jis jau yra sanyas, iš tikrųjų jis dar geresnis už sanyasi. Why are you better than sanyas? O kodėl jis geresnis už sanyasi? Because you're living with all material facility, but you're not attached. Nes gyvenate apsuptas materialios aplinkos, bet visiškai prie jos neprisirišęs. You know, if you're a sannyasi, you wear saffron. Žinote, sannyasis dėvi šavaraną. But if you become a babaji, you wear white. Bet jeigu tampate babaji, jūs rengiatės baltai. So sometimes we can joke, yeah. We're wearing white, we're higher than sannyasis. Dėl to mes kartais jokavim. Va, mes baltai apsirengę, dėl to mes aukštesni už sannyasis, mes babaji. Mes labiau atsižadėjom. We live with wife, children, house, money, so many, but we're not attached. We're more renounced. Mes gyvenam su žmona, vaikučiais, namuose, banko sąskaita, bet mes prie viso to neprisirišę. Mes labiau atsižadėjom. So now when we hear the verse, we'll see it in perspective. Na, dabar jau klausykite posmą, bet prisiminkite kontekstą. O King Rahugana. O karaliau Rahugana. In this forest of material existence, there are six very powerful plunderers. Šiame materialios būties miške sielos tyko šeši grėsmingi plėšikai. When the conditioned soul enters the forest to acquire some material gain, kai tik sąlygota siela įžengia į mišką, vildamasi čia rasti žemiškų gėrybių, the six plunderers misguide him. Jie tuoj pat ją paklaidina. Thus the conditioned merchant does not know how to spend his money, and is taken away by these plunderers. Jie yra tarsi nepatyręs prekeivis, kuris nemoka tvarkyti su pinigais ir iš kurio plėšikai kaip mat juos atima. Like tigers, jackals, and other ferocious animals in a forest that are ready to take away a lamb from the custody of its protector, the wife and children enter the heart of the merchant and plunder him in so many ways. Kaip tigrai, šakalai, ir kiti niršus žvėris, tykantis progos, nugvelbti iš piemens ėriuką, landas į prekeivio širdį randa žmona bei vaikai ir negailestingai ją apiplėšia. So, if we have a materialistic household life, then this verse will be true. But if we have a Krishna conscious household life, then the wife and the children are not like tigers, jackals, and other ferocious animals. Jeigu mūsų šeima materialistiška, taip, tai vat šitas posmas kaip tik apie mus. Bet jeigu mūsų šeima yra baktai, tai žmona ir vaikai nėra tigras ir šakalai. Doesn't mean they won't spend money. Tai nereiškia, kad jie iš jūsų pinigų nepareikalaus ir neišleistų pinigų. Yeah, they will. Yeah. Paims ir išleis. It doesn't mean you won't work hard. Ir tai nereiškia, kad jums sunkiai dirbti nebereikės. But they're devotees. Jie not gibakti, tigers and jackals. Bet ne tigrai ir ne šakalai. And yeah, this is a problem. The problem is we as young devotees, we don't have a lot of context when to reread verses and purports and we misapply them. Ir problema kame, kad jauni baktai, kai jie dar ne visai aiškiai turi suvokimą apie filosofiją, apie kontekstą, kas čia viskas dedasi. No. Jie skaitydami tokį posmą, jie iš karto pradeda taikyti savo. In the early days of the movement, devotees were getting married and 2 years later they were asking Prabhupada if they could take sannyas. Kaip judėjimo pradžioje dažnas reiškinys buvo, baktai vesdavo ir po 2 metų jau prašydavos Prabhupados, kad norėtų tapti sannyasiais. Because, you know, who wants to live with jackals and tigers when you could take sannyas? Nes kasgi nori gyventi su tigru ir su šakalais? Jau geriau tapti sannyasiu. And when Prabhupada would get these letters, he'd say, but your wife's a devotee and your son's a devotee. So, you know, what's the problem? Bet Prabhupada stebėdavosi gavęs tokius laiškus. Kame problema? Tavo žmona baktas, tavo sūnus baktas. Does that make sense? Argi logiškai? So you have to understand context, time, place, who is it being spoken to. Taigi reikia suprasti visą aplinką, kas kam kalba, kokiu metu ir panašiai. Okay, we will read the purport, but I'm just giving a preamble. Aš be abejo neskaitysiu komentarą, bet norėjau tokią įžangą padaryti. One of the biggest mistakes. Viena iš didžiausių klaidų, kurias galime especially padaryti. Especially grihastas. Ypatingai grihaskas. Is when you're reading Prabhupada's books and it describes the quality of a man or describes a proper husband or a proper wife.
kai mes skaitome šilas Prabhupados knygas, kur yra apibūdinama tobulas vyras, tobula moteris. Okay, I have a simple question. Turiu paprastą klausimą. When the Bhagavatam is describing the qualities of a husband, kai Bhagavatam apibūdina vyro savybės, who do you think it's addressing, the husband or the wife? Kaip jūs manote, kam skirti šitie posmai, ar vyrui, ar žmonai? Obvious, right? Akivaizdu. If you're a husband and you're reading the qualities of a husband, it's for you. Jeigu jūs vyras ir skaitote apie vyro savybės, natūralu, kad tai jums skirta. Right? But when the wife reads it, bet kai žmona skaito visą tai, she goes to her husband and goes, read this. Jinai ateina pas vyrą ir sako, look at all the things, it'll tell you what's wrong with you. Kas su tavim negerai, pasižiūrė, koks turėtum. Or vice versa. Arba atvirkščiai. When the husband's reading the qualities of the wife, kai vyras skaito apie žmonos reikiamas savybės, He'll bring that to his wife. Look what it says in Bhagavatam. You're not like this at all. You need to be like this. Jisai atneša žmoną ir sako, štai, žiūrėk, skaityk. Matai, tu ne tokia, turėtum būti tokia. So what's the mistake? Tai kur klaida? Those qualities that are described about the husband are for the husband, and the qualities for the wife are for the wife. It's not that the wife is supposed to throw that in his face or the husband throw that. Ta prasme, kad savybės, kurios apibūdina tobulą vyrą, yra skirtos vyro skaitimui ir savybės apibūdinančios tobulą moterį yra skirtos moteriai skaityti, o ne kaip mes apibūdinam prieš tai. Context. Labai svarbu pas kontekstas. Who are the instructions for? Kam skirti pamokymai? So you could spend your whole life galite praleisti visą savo gyvenimą reading the qualities of a husband and lamenting your husband has none of those qualities. Skaitydami apie tobulo vyro savybės ir verkšlendama mano vyras tokių savybių neturi. But that purport wasn't for you, it was for him. Bet šitas komentaras nebuvo skirtas jums, šitas komentaras skirtas vyrui. And vice versa. Ir atvirkščiai. All the qualities of the wife, and the husband's lamenting, oh, my wife, she doesn't have any of these qualities. Arba posmas pasakoja apie žmonos savybės, vyras skaito ir galvoja, ah, mano žmona jų neturi, vajetų. She's supposed to lament, I don't have these qualities. Čia žmona turėtų verkšlenti, vajetų, neturi šitų savybių. Čia skirta jai. Context. Labai svarbu kontekstas. So there are a lot of things in Prabhupada's books in which he's talking about materialistic people, materialistic situations, and sometimes we apply them to devotees when they don't apply. Taigi ir kartais Šila Prabhupadas savo knygose pasakoja apie materialistus, materialistišką aplinką, bet mes, kaip baktai skaitydami, kartais pradedame taikyti savo, bet tai skirta materialistams, ne baktams. Does that make sense? Ar logiškai skamba? We'll talk more about it. Let's read the purport. Na, vėliau pakalbėsim, dabar perskaitysime komentarą. In the forest there are many plunderers. Miške siaučia daugybė plėšikų. Dacoits, jackals and tigers. Galvažudžių, šakalų ir tigrų. The jackals are compared to one's wife and children. Šakalai tai žmona ir vaikai. It's verses like this that make you want to take sannyas. Taigi perskaičius šitą posmą iš karto norisi tapti sannyasiu, ne? In the dead of night, jackals cry very loudly. And similarly, one's wife and children in this material world also cry like jackals. Nakties gudumoje šakalai ima kaukti. Panašiai skamba ir žmonos bei vaikų reikalavimai. The children say, Father, this is wanted. Give me this. I am your dear son. Tėve, aš noriu šito žaislo. Nupirk man jį. Juk aš tavo mylimas sūnus, neduoda ramybės jam vaikas. Or the wife says, I am your dear wife. Please give me this. This is now needed. Juk tu mane myli, nupirk man naujų daiktų, be jų negaliu gyventi, reikalauja žmona. In this way, one is plundered by the thieves in the forest. Taip, sąlygota siela apiplėšė miško vagis. Not knowing the aim of human life, one is constantly being misguided. Nežinodamas, koks yra gyvenimo tikslas, žmogus neišmano, kuria kryptimi eiti. The point that Prabhupada's making is not that when you get married as a devotee, your kids won't say, please buy me this, or your wife won't say, please buy me this. But the point is, it's engaged within a context of devotional service. Because that's why Prabhupada here says, they don't know the aim of life. So it's all just materialism. Dėl to čia yra labai svarbi pastaba paskutinėme sakinime, nežinodamas, koks yra gyvenimo tikslas. Nes kai baktas vedė, tai nereiškia, aš susilaukia vaikučių, tai nereiškia, kad vaikai nepaprašys kažko, žmona kažko nepaprašys. Bet jie yra baktai, tai yra bakti aplinka. Does that make sense? Logiška?
I'm not going to feed my son because he decided not to be a devotee. Let him die. Ne, savo sūnaus nemaitinsiu. Jis nutarė būti ne bhakta. Ne, viskas, tegu stimpa. That's a bhakta burfi statement. Tai yra bhakta burfi. Bhakta burfi, žinot? Bhakta burfi gets everything wrong. Na, bet jisai viską klaidingai supranta. The aim of life is Vishnu. Gyvenimo tikslas – pažinti Vishnu. Nate vidu svartakatim hi Vishnum. Everyone works very hard to earn money, but no one knows that his real self-interest is in serving the Supreme Personality of Godhead. Visi išsijuose dirba galvodami apie pinigus, bet nežino, kad laimę gali rasti tik tarnaudami aukščiausiam Dievo asmeniui. Instead of spending money for advancing the Krishna consciousness movement, one spends his hard-earned money on clubs, brothels, liquor, slaughterhouses, and so forth. Užuot aukoja pinigus Krishna sąmonės judėjimo plėtrai, žmonės švaisto sunkiai uždirbtus pinigus, kad išlaikytų klubus, viešnamius, vynines, skerdyklas ir panašias įstaigas. Due to sinful activities, one becomes implicated in the process of transmigrating and thus has to accept one body after another. Nuodėmės įtraukia sielą į gimimų ir mirčių sūkurį ir ji priversta kraustytis iš vieno kūno į kitą. Being thus absorbed in a distressed condition, one never attains happiness. Ji yra pasmerkta kentėti ir niekada nesuranda laimės. So, there's this amazing statement by Srila Bhaktisiddhanta that you may have seen. Yra stulbinantis Srilas Bhaktisiddhantos Sarasvačio teiginys, kurį galbūt esat matę. He never recommended anyone to get married. Jis niekam nerekomendavo vesti. And he explained why. Ir paaiškino kodėl. He said, because in order to get married, the husband has to see his wife like a gopi, like Krishna's gopi. Ir jisai sakė, jeigu vyras nori vesti, tai jo kvalifikacija turi, kad būti tokia, jis turėtų matyti savo žmoną kaip Krishnas gopė. And not see the wife as an object of enjoyment. Ir nelaikyti žmono savo jūsinių malonumų objektų. And the wife has to see the husband as servant of Krishna also and not as an object of her enjoyment. Ir žmona lygiai taip pat turėtų žiūrėti į vyrą kaip į Krishnas tarną, o ne kaip į savo jūsinių malonumų objektą. And he said, the reason I never recommend marriage is because I've never found anybody that thinks like that. Ir Bhaktisiddhantas Sarasvati sako, štai dėl ko aš niekada ir nerekomenduoju vestuvių, nes neteko susitikti tokių, kurie taip vat vertintų priešingą lytį. So there's this amazing letter. Yra toks ypatingas laiškas. There was this one woman, Arundhati, and she was a pujari, and then she had a child and she really didn't have time for pujari work or she wasn't clean enough all the time. Taigi buvo tokia matužiai teisingai prisimenu Arundhati, kuri buvo pujaris ir jinai turėjo vaiką, bet negalėjo pakankamai skirti laiko. So Prabhupada said, your child is your deity. Your first service is to your child. Prabhupada nurodė jai, iš tikrųjų vaikas yra tavo svarbiausia dievybė. Visų pirma, turi skirti dėmesį jam. And he said that your duty as a parent is to ensure that your children become pure devotees. Ir tavo kaip motinos pareiga yra pasirūpinti, kad tavo vaikas taptų tyrų bhaktu. So all the time, energy and money you put into raising children is focused on raising pure devotees. Ir dėl to, jeigu jūs visą savo laiką dėmesį pinigus skiriate vaikų auklėjimui, tai jūsų dėmesys yra skirtas kam, kad užauktų tyri bhaktai. So you see your husband or wife as Krishnas, you see your children as Krishnas, and then you serve them in that mood is totally different than what's being described here. Dėl to, jeigu savo vyrą ar savo žmoną žiūrite kaip į Krishnas tarnus ir vaikus žiūrite kaip į tyrus bhaktus, tai visa aplinka yra visiškai kitokia negu čia apibūdinta Šrilas Prabhupadas komentare. And this verse more or less we understand. Ir daugiau mažiau mes suprantam šitą posmą. That material life is difficult. Kad materialus gyvenimas yra sudėtingas. We see it all around us. Tai akivaizdžiai matosi aplinkui. We may even experience it. Galbūt patiems netgi teko tai patirti. So this is, you know, we in a sense we don't have to read this because just drive down the street and you see this. Net nereikia iš tikrųjų skaityti. Išeini į gatvę ir akivaizdžiai matosi. You drive here to the temple 7 in the morning and there's people going to work. 7 ryto važiuojate į šventyklą, gatvės užsakymšos, žmonės skuba į darbą. So you see it. Akivaizdžiai matosi.
Hare Krishna. Yes. Hmm. So, now here's a problem. Va štai kur problema. To be Krishna conscious, we have to learn to respect every living entity. Tam, kad būtume įsisąmonę Krishna, turime išmokti gerbti kiekvieną gyvą būtybę. And when you read this verse, then you might think, how can I respect these people? Because what Prabhupada is saying is they're doing things which are foolish. Ir mes galime pasakyti, bet kaip aš galiu gerbti, jeigu, vat, kaip skaitome šitame posme, žmonės, kurie taip gyvena, jie tikri kvailiai. Or how can I respect my husband or wife if they do something foolish? Arba kaip galiu gerbti savo vyrą ar žmoną, jeigu jie elgiasi kvailai? Interesting question. Įdomus klausimas, ar ne? And so sometimes when we read purports like this, dėl to kartais, kai skaitome va, panašaus tipo komentarus, we might start thinking, mes galime pradėti galvoti. Well, I'm not like them. No, aš ne toks kaip I'm jie. I'm smarter than they are. Aš protingesnis už juos. I'm engaged in devotional service. Aš užsiimu atsidavimo tarnystę. And they're just karmis. A jie karmi. Yuck. Fu. Dirty karmis, stupid karmis. Purvini karmi. Kvailiai. But this is information about material life which is just meant to remind us of what it's like so we don't dip back into it. Bet visos šitos žinios skirtos pamokyti mums apie materialaus gyvenimo realijas, kad pas mus nekiltų nemenkiausia pagunda grįžti atgal. It's not information meant to make us feel like we're better than other people. Visa tai skirta ne tam, kad mes pradėtume pūstis ir galvoti, o mes už juos panašesni. Because as soon as you feel you're better than somebody, nes kai tik tai pradeda pūstis ir galvoti, kad esu pranašesnis už kažką, that means you're worse than somebody. Dėl to tai iš karto byloja, kad jūs esate prastesnis už jį. Isn't that interesting? Argi neįdomu? As soon as you think you're better, that shows you're worse. Kai tik tai pradėte galvoti, kad už kažką esat pranašesnis, iš tikrųjų esate prastesnis už jį. And as soon as you think someone's better than you, that means you're better than them. Ir kai tik tai pradėte galvoti, kad kažkas už jūs pranašesnis, jūs iš tikrųjų esate pranašesnis už jį. Right? Tiesa? Because humility means you think people are better than you. Nes tikras nuolankumas, ką reiškia, kiti yra geresni už mane. Of course, you may have some emotional problem and think everyone's better than you, but that's not what's being spoken about here. Na, aišku, kartais būna emocinis sukrėtimas, kai jūs pradedat galvoti, o, visi geresni už mane, bet čia ne apie tai kalba. So this is a little bit of a problem. Taigi, va štai problemėlė. Because our shastras and Srila Prabhupada describe materialistic people in order that we clearly can see what is material life and the disastrous results of it. Taigi, Šila Prabhupada šventrašiai apibūdina materialistinį gyvenimą, kad mes labai aiškiai suvoktume, koks pragaištingas jis yra. But it has this unattended consequence in some situations that we start thinking we're better than everybody. Bet neišvengiama pasiekmė gali būti tokia, kad mes praeidame pusės ir galvoti, na, mes geresnė už juos. Then you might say, but Prabhu, I'm engaged in devotional service, so that's better than material activity. Kažkas galėtų pasakyti, nu, taigi, Prabhu, aš užsiimu atsidavimo tarnystę, tai geriau negu materialė veikla. Yes, it is, and you are doing better than everybody. Taip ir yra, ir jūs geriau darote negu kiti. That's philosophy. But tokia filosofija. That's our philosophy and that's true. Tai tiesa, tokia mūsų filosofija. But to think you're better. Bet jeigu jūs pradedate galvoti, kad jūs geresnis. No, that's dangerous. Tai pavojinga. Because if we have to develop the mentality of servant. Nes jeigu iš tikrųjų norime įgyti tarno mąstyseną, then we think we're better. Ir tuo pat metu galvojam, kad mes geresni. It doesn't work. Tai iš tikrųjų neveikia. Yes. Actually, Prabhupada never thought that he was better than his disciples. Iš tikrųjų, Šila Prabhupada niekada negalvojo, kad jis yra pranašesnis už savo mokinius. He said many, many times that it's the credit of my disciples that Krishna consciousness spread all over the world. Ir dažnai jisai pastebėdavo, kad iš tikrųjų mano mokinių nuopelnas, kad Krishna sąmonė pasklido po visą pasaulį. But I couldn't have done it by myself. Pats vienas aš nieko nebūčiau sugebėjęs. And who are we? O kas mes tokie? We're just ordinary people. Mes tiesiog paprasti žmonės. And we only were engaged in devotional service because Prabhupada picked us up.
ir mes užsiemam atsidavimą Krishna sąmonės praktiką tik dėl to, kad Šila Prabhupada paėmė mus. And he's giving us the credit. Ir suteikė mums visus šituos nuopelnus. That's how a devotee sees. Va taip iš tikrųjų mato bhaktas. And then one time Prabhupada said, kartą Šila Prabhupada pasakė, you're also sincere. Jūs irgi nuoširdus. That when I see how you serve me, I learn how I can serve my spiritual master better. Kai aš matau, kaip jūs tarnaujate man, aš įsikvėpiu ir suprantu, kad galiu geriau tarnauti savo dvasiniam mokytojui. There one time, kartą, Prabhupada said something. Prabhupada štai ką pasakė. Very heavy, and we can't imitate this. Mes negalime to pamėgdžioti, bet tai gana toks. But it indicates how he was seeing. Bet tai yra. Tai byloja apie tai, kaip jis viską matė. He said, before I die, I request you to open 108 temples. Man prieš paliekant kūną, norėčiau, kad jūs sugebėtumėte atidaryti 108 šventyklas. And we did. Ir mums pavyko. And then Prabhupada said, if you open 108 temples, then when I die, I can die in peace, knowing that I've done some service, substantial service to my spiritual master. Ir jis sakė, kad jeigu aš sugebėsiu, jeigu mes jūs sugebėsite atidaryti 108 šventyklas dar man prieš paliekant kūną, tai aš galėsiu palikti kūną ramę sąžinę, suprasdamas, kad padariau kai ką vertingo. Then Prabhupada said. Ir Prabhupada pasakė. And then after I die, I can go to hell, knowing that I serve my guru. Ir Prabhupada pasakė, na ir tada jau galėsiu keliauti į pragarą, žinodamas, kad tarnavau savo dvasinę. Of course, the devotees were in shock when Prabhupada said that. Be abejonės, bhaktai buvo šokiruoti išgirdę tai. And one devotee said, Prabhupada, if you're going to hell, we're going to go with you. Ir vienas baktas pasakė, na, Prabhupada, jeigu jūs keliausite į pragarą, mes paskui. Of course. Aišku. Prabhupada said no. Prabhupada pasakė, ne. He said no. You're going to Vaikuntha. Jūs keliausite į Vaikuntas. I'm going to hell. O aš keliausiu į pragarą. So, then you're thinking, what did Prabhupada mean? Ir tada susimastai, o ką iš tikrųjų turėjo menyti Šila Prabhupada? That's the highest state of love of Krishna. You actually see everyone better than you. Ir tai yra aukščiausias meilės Krishnai požymis, kad jūs matote visus kitus pranašesniais už save. So now today, taigi šiandien, you could go out on the street, galite išeiti į gatvę, and see a man walking with his wife and children. Galite pamatyti vyrą einantį su žmona ir vaikais. And you could think, just look. Ir galite pamatyti, she's a tiger. And they're a jackal. Štai, pasižiūrėk. Eina vyrukas, o šalia tigras ir šakalas. And this poor guy is going to work. Ir šitas vargšelis. His whole life. Visą gyvenimą sunkiai pluš. To buy them, support them. Kad išlaikytų tą tigrą ir šakalus. And he'll never be satisfied. Ir niekada nebus patenkintas. Yeah, that's true, but that's philosophy. Taip, tiesa, bet tai filosofija. So the problem is when we get the philosophy in our head in a way that we can't be humble and respectful and genuinely compassionate to people, then we get kind of messed up. Bet bėda yra kame, kai mes pernelyg įsijaučiam į tą filosofiją ir pradedam pūstis, nereiškiam pagarbos kities, nematome kitų, tai iš tikrųjų yra bėda. Does that make sense? Logiškai skamba? So we have to understand things in the proper context. Dėl to reikia labai aiškiai, teisingai viską suprasti. And don't misapply them. Ir nepritaikyti jų neteisingai. In a way that it has a bad effect on us. Nepritaikyti taip, kad tai blogai mus paveiktų. Now, in the one other point. It's dar vienas labai svarbus aspektas. In the word meanings. Jeigu žiūrint į pažodinę. Who are always misguided by so-called gurus or spiritual masters. Kurios nuolat klaidina tai vadinami guru arba dvasiniai mokytojai. So, Prabhupada was saying, they're engaged in material life, which means they're misguided. Because they don't have a proper guru. Prabhupada sako, jie užsiema materialistinę gyvenseną, nes juos paklaidino, nes jie neturi tikro dvasinio mokyto. Today, šiandien, as far as I can tell, galiu jums pasakyti, in the Western world, there are way more gurus, so-called gurus, than there were when I was a young devotee. Galiu pasakyti drąsiai, kad dabar vakarų pasaulyje yra gerokai daugiau taip vadinamųjų gurų, negu tada, kai aš buvau jaunas baktas. There was like maybe 3 in the West. You know, there wasn't many. There weren't many choices. Vakaruose nebuvo daug tų tai vadinamųjų guru. Gal 3-4 nebuvo didelis pasirinkimas. And now there are many, many, many gurus from other traditions, other lines, and also self-made. Yra daugybė tai vadinamųjų guru iš įvairių tradicijų, įvairių pakraipų. Ir yra tokių, kurie patys save pasiskelbė guru. And
all these gurus have some truth, and from what I've seen, have some confusion, or maybe not confusion, but their conclusion is impersonal. Ar vis tie guru, jie turi dalį, sako dalį tiesos, bet tuo pat metu jie taip pat yra paklydę, ar tiksliau pastebėjus, jų filosofija yra impersonalistinė. I have to rephrase that. Not all. Some are bogus. Some are completely turėčiau bogus. Patikslinti, ne visi jie, bet yra tokie. You know, chant this mantra, get this. You know. Taigi, sukartosi šitą mantrą, gausi tai. So, Bhaktivinoda Thakur said that these gurus are supplied by Krishna for people who want a guru who doesn't give them something genuine. Ir Bhaktivinoda Thakura sako, kad šitos guru atsiunčia Krishna, kad suklaidinti tuos, kurie iš tikrųjų nenori tikro dalyko. Interesting, right? Įdomu, ne? As we say, you get the guru you deserve. Jūs gaunate tokį guru, kurio nusipelnėte. If your guru is bogus, probably you're bogus also. Jeigu jūsų guru nenaudėlis, tai greičiausiai jūs pats nekoks kitas. Your desire is bogus. Tai reiškia jūsų troškimas nesąmonė. Your spiritual desire, yeah. So you get someone according to your desire. Jūsų dvasinis troškimas nevykęs, dėl to ir gaunate tokį lėkštį. I'm not talking within ISKCON, I'm talking outside of ISKCON. Mes kalbam ne apie ISKCON, mes kalbam apie šiaip visą visuomenę. So in that sense, bogus gurus are kind of a necessity in the marketplace. Dėl to tam tikrą prasme tie visi apsišaukėliai gūrų yra kaip reikiamybė rinkoje. Because there are always people who want to be cheated. Nes visą laiką atsiranda tokių, kurie nori, kad juos apgautų. Or not ready for the complete truth. Arba dar nepasirengę išgirsti tobulą tiesą. So, you have some question? Gal kas turit klausimėlį iš to, ką mes kalbėjom? Yes. If we are not pure devotees yet, and we have this materialistic contamination, so probably this verse also can be partly applied to us. Like we can The potential is there. Yeah, of course. Potential. Yeah. Jeigu mes dar nesam tie bhakti, dar turim tą materialistinį. This verse is describing material life, so we are always potentially on the border of material life. Šitas posmas pasakoja apie materialistinį gyvenimą ir be abejonės neišvengiamai mes vis dar prie tos materialistinės gyvensenos ribos. But my point was, bet ką norėjau pastebėti. Like I said, your wife is going to ask you for things, and your children will ask for things, obviously. Aš juk jau ir minėjau, kad žmona neišvengiamai kažko prašys ir vaikai tikrai kažko paprašys. But they are devotees and we have to treat them as devotees. Bet jie baktai, dėl to su jais turėtume elgtis kaip su baktais. And verses like this were the cause behind so many men wanting to take sannyas when they had 1 year old children. Ir vat posmai panašus į šį buvo ta priežastis, kodėl vyrai te turėdami viso labo vienerių metų vaiką jau norėdavo tapti sanjasis. If my wife is a tiger, my kids are jackals, get me out of here. Jeigu mano žmona tigras, o vaikai šakalai, oi, gelbėkit mane. Right? That's the point. So not that their material life is household life is going to be easy. Tai anaip tol nereiškia, kad bakto šeiminis gyvenimas bus labai lengvas. But if Krishna is the center, then the money you're giving is for Krishna's seva. Bet jeigu Krishna yra visos šeimos centre, tai pinigai, kuriuos jūs duodate, yra skirti Krishna sevai. You spend 18-20 years raising kids, but if they become pure devotees, that's all devotional service. Jūs praleidžiate daugybę metų tam, kad išauklėti, išauginti vaikus, bet jeigu jie tam patirais baktais, tai atsidavimo tarnystė, nekas kita. And your duty is to help your wife go back to Godhead. Her duty is to help serve you. Jūsų pareiga padėti žmonai sugrįžti pas Dievą ir žmonos pareiga padėti jums pasiekti tą patį tikslą. If the result of the combination is you go back to Godhead, that's fantastic. Jeigu šitos sąjungos dovana yra tokia, kad jūs sugrįžtate pas Dievą, tai there was a meeting in Mayapur a couple years ago of sannyas candidates. Prieš keletą metų Mayapure buvo kandidatų į sannyasius susirinkimas. So Krishna Shetra Maharaj was organizing and I said, you know, I think
You should have some grihastha and some women speak to these sannyasis, you know, to kind of just give a different angle of vision. If you only have sannyasis speaking, they'll just get one angle of vision. Krishna Kshetra Maharajas organizavo šitą sangą ir aš patariau, kad nu, būtų visai neblogai, jeigu matadžis arba grihaskos irgi kalbėtų jiems, ne tik tai sannyasis, kad jie pamatytų pasaulį iš kito taško. So then he said, well, why don't you speak? Ir tada jis pasakė, aha, gerai, o kodėl tau nepakalbėjus? Okay. Na gerai, pasakiau. So I told them, pasakiau jiems. I said, imagine a movement where either there were no women or no marriage was allowed. Įsivaizduokite judėjime. Nėra moterų ir vesti draudžiama. What would it look like? Kaip jisai atrodytų toks judėjimas? Yra tokia nuomonė, kad atrodys gerai. Easy to say when you're older. Lengva kalbėti, kai jūs jau amžyje. But what will all these poor young men do? Bet ką daryti tiem vargšam jaunuoliam? Realistiškai, nu ką jiem daryti? Now, if they want a woman, they have to leave. Jeigu jie užsimanytų vesti, jie būtų priversti pasitraukti, nes čia draudžiama. You can't be a devotee if you have a woman, so they have to leave. Jeigu tu negali būti baktas, jeigu tu nori vesti, na ką darysi? Or they have to have some secret relationship. Don't tell anybody. Arba turėtų slaptus santykius. So, we can say that the male-female connection is a source of entanglement, but we could say it has saved so many men. Mes galime pastebėti taip, kad vyro ir moters santykiai tai yra tikrai dideli pačiai, bet tuo pat metu tai išgelbėjo daugybę vyrų. It's just how you use it. Viskas priklauso nuo to, kaip tai panaudosi. If you use it wrong, yeah, it's an entanglement. Jeigu netinkamai tai panaudojate, taip, tai dideli pačiai. If you use it properly, then at the end of your life, you're Krishna conscious. Bet jeigu tinkamai panaudojate gyvenimo pabaigoje, jūs įsisąmoninat Krishna. And that might have been the only way you could have been Krishna conscious. O ir galbūt jums tai yra vienintelis būdas, kaip pasiekti Krishna sąmonę. So you have to understand it that way. Reikėtų žiūrėti. Anything can be used in a good or bad way. Viską galima panaudoti arba gerai, arba netinkamai. And so it's very easy to use the male-female energy in a bad way. Yra labai nesudėtinga. Panaudoti vyro ir moters energiją netinkamai, tai yra išnaudoti. But it's meant to be used to elevate. Bet iš tikrųjų tai yra skirta tam, kad pakylėti mus. So you have both things. The potential for it to be a big mess or the potential for it to get you back to Godhead. Taigi gali nutikti, kad tai gali virsti didelį nesąmonę, arba gali nutikti, kad tai pakilės jūs į dvasinį pasaulį. Now, obviously, if a man can do it without being married, it's simpler. Be jokios abejonės. Jeigu vyras gali išsisukti be vedybų ir pasiekti Krišno sąmonę be to, tai paprasčiau. Less chance of problem. Mažiau šansų susidurti su problemomis. But most men who are not capable trying to be celibate will be full of problems. Be dauguma vyrų, kurie nesugeba būti laikytis celibato, jie turės daugybę problemų. So you have to understand it in each individual case. What's best? Dėl to kiekvienu individualiu atveju reikia labai aiškiai suvokti, kas yra geriausia. So it's not just blanket one statement for everybody. Taigi nėra taip, kad vat štai teiginys visiems. Brahmachari life, you can be brahmachari, it's better. Taip, jeigu gali būti brahmachari, brahmachario gyvenimas yra geriau. If. Jei. But if you can't, it's not better. Bet jei nesugebi, Prabhupada said, tai nėra geriau. Every man should be brahmachari. Prabhupada yra pasakęs, kiekvienas vyriškis turi būti brahmacharis. Look at Prabhupada's disciples. How many of them are brahmacharis? Nagi, pasižiūrėkime šilos Prabhupados mokinius. Kas iš jų yra brahmacharis? Or sannyasis. That's the minority, but he said everyone should be, because that's easiest, simplest, best. Bet Prabhupada nurodė, kad visi turėtų būti. Kodėl? Todėl, kad tai paprasčiau. But if you can't, then be, as Prabhupada said, be an honest householder. Bet jeigu negali, tai kaip šila Prabhupada nurodė, būk sąžiningas šeimos žmogus. Don't pretend to be renounced if you're not. Neapsimetinėk atsižadėjusiu, jeigu tokiu nesi. To the world I show I'm renounced, in my heart I'm not renounced, then no, then you... Visam pasauliu demonstruoju, koks esi atsižadėjęs, o viduje visai kas kita, ne, tai nepadės. So when we were young and we read verses like this, we wanted to be renounced. Kai mes buvome jauni ir skaitėm panašaus tipo posmus, mes norėjome būti atsižadėję. Because we thought these verses are telling us
we should be renounced. Nes mes galvom, taip, šitie posmai akivaizdžiai byloja, turime būti atsižadėję. But the problem is, you can only be as this is going to sound stupid and obvious. You can only be as renounced as you are renounced. Gali būti kvailai nuskambėt, bet jūs galite būti atsižadėjęs tik tai tiek, kiek iš tikrųjų esate atsižadėjęs. I know it sounds obvious, but for many of us it's not obvious. Daugumai deja, tai nėra akivaizdi. Because we're trying to be more renounced than we're renounced. Nes stengiamės būti daugiau atsižadėję, negu iš tikrųjų tokiais esame. And then it doesn't work. Tai neveikia. So if you can be that renounced, yeah, go for it. Jeigu iš tikrųjų galite būti toks atsižadėjęs, taip, darykite tai. But if you can't, what's bet the point? Negalite, you're gonna. Kokia prasme? The stick is gonna crack. Jūsų, this way. Jūs kaip pagaliukas sulūšite. Right? Ar tiesa? Now Prabhupada said something else, which is interesting. Prabhupada taip pat yra pasakęs kai ką kita, kas įdomu. All the men should not get married, and all the women should get married. All the men should not get married, and all the women should get married. Visi vyrai turi nevesti, o visos moterys turi ištekėti. Right in the CC. Caitanya Charitamritoje. What does that mean? Ką tai reiškia? Who are the women going to marry? Tai už ko moterims ištekėti? No, all the men aren't getting married now. So who and all the women are supposed to get married? Taigi vyrai neveda, moterys veda, tai ką daryti? What was Prabhupada saying? Ką Prabhupada norėjo pasakyti. Yeah, if a man can remain single, that's the best. Jeigu vyras sugeba likti viengungiu, tai gerai. Women need a man, women want children, they need protection. So for them, being married is good. Bet moterims reikalingi vyrai, joms norisi turėti vaikų, turėti globą, ir dėl to joms ištikėti yra gerai. So when Prabhupada said that, he knew most of the men would get married anyway, so it solved the problem of women finding husbands. Ir kaip Prabhupada tai pasakė, jisai žinojo, kad daugumai vyrų nesugebės, kad jie tikrai norės vesti, ir dėl to problema bus išspręsta. Really meant, if a man can remain single, that's best. If he can't, he can get married. Jeigu vyras gali išlikti nevedęs, taip, tai gerai, bet jeigu ne, tegu veda. And if you get married, then do it right. Bet jeigu vedate, nu, tai darykite viską teisingai. Don't do it. Arba darykite teisingai, arba geriau to nedarykite. I have some news for you. Turiu jums kai kurių naujienų. Marriage is not easy. Santuoka nėra lengvas užsiėmimas. And sometimes it's not fun. Ir kartais netgi ne pramoga. So, although brahmachari life is difficult. Dėl to nors brahmacharyo gyvenimas ir nelengvas. Grihastha life has its own set of difficulties. Grihastos gyvenimas turi savus bonusus. It's just difficult to have a body, basically. Tiesiai šviesiai pasakus, tiesiog būti šitame kūne yra nelengva. And more difficult to have a mind. Bet dar sunkiau turėti protą. Have you noticed? Pastebėjot? Probably you noticed. Panašu, kad pastebėjot. So the idea is that it's going to be difficult in any ashram, but you find the ashram that's best suited for your spiritual advancement. Taigi, kiekvienas ašamas turi savų niuansų ir savų sunkumų, bet reikia atrasti tą, kuriame jums dvasinis tobulėjimas yra pats geriausias. And then you respect your wife, your husband, your children and so forth. Turite gerbti savo vyrą, savo žmoną, savo vaikus. There are no jackals and tigers in the Krishna conscious movement, in the family. Tigrų ir šakalų Krishna sąmonės judėjimo šeimose nėra. Correct? Tiesa? Even if they look like jackals and tigers. Net jeigu jie atrodo kaip tigrai ir šakalai. Even if they act like jackals and tigers. Ir net jeigu elgiasi kaip tigrai ir šakalai. They're devotees. Jie vis tiek bhaktai. Then we have to respect them as devotees. Ir turime gerbti juos kaip bhaktus. And if it's difficult, ir jeigu sudėtinga, grihastha life, grihastos gyvenime, then it's just purification. Tai yra tiesiog labai palanku apsivalymas. The message is that nowhere in the world, material world, will we be perfectly happy. Ir žinia labai paprasta, niekur materialiame pasaulyje nebūsite absoliučiai laimingas. You know, ultimately we don't get married to be happy, we get married to be Krishna conscious. Iš tikrųjų vedame ne tam, kad būtume laimingi, vedame tam, kad būtume įsisąmonę Krishna. And if I have some desires that are unfulfilled and I need to fulfill them in the Grihastha ashram, it's just so that I can be peaceful, so
I can apply myself to Krishna consciousness. Jeigu mes turime tam tikrų troškimų, mes norime juos išpildyti, norime išpildyti Krishna sąmonės dvasę tiesiog, kad galėčiau sėkmingai tobulėti. Kad būčiau ramus. Some people are not meant to be married. Ir kai kuriems žmonėms tiesiog nelemta vesti. They won't be happy. Jie nebus laimingi. And they won't make good husbands or wives. Jie nebus geri vyrai ar geros žmonės. If that's your situation, then that's okay. Jeigu tokia jūsų prigimtis, then you don't get married. Nebeskit. And some people need to be married. O kai kuriem tikrai reikia vesti. That's okay also. Just do tai it right. Gerai. Tiesiog darykite viską teisingai. It's not how you start the race, it's how you finish. Taigi viskas priklauso ne nuo to, kaip jūs praėjote lenktynės. Kaip you have that saying here? Ar turite tokį country? Pasakymą? No? We do not have enough races. Well, now you have the saying in your country. It's not how you start the race, it's how you finish the race. Taigi. Ne, visai. No? Yes. Одно мгновение. Lietuviškai. Kaip Maharaja žiūri ant to, kaip pabandyti pagyventi ir pažiūrėti, ar pavyks, ar nepavyks. Tokio modelis labai tinka dabar, ar nekaip. How would you evaluate the quite popular idea now? But let's at first live together and then later we'll decide. Do we? Try that. I don't have to. How many years? 5 years or the whole life? I don't have to evaluate it because people who live together before they're married have a higher divorce rate than people who don't. Taigi, man net nereikia vertinti, nes tie, kurie gyvena nesusituokę, tai jų išsiskirimo procentas gerokai didesnis negu tų, kurie susituokė. And Prabhupada said, well, if you're living together, you should be married. Ir Prabhupada labai aiškiai nurodė, jeigu gyvenate kartu, jūs turite susituokti. When all his early disciples were not married, living together, he got them married. Ir visi ankstesnieji baktai, kurie prisijungė prie judėjimo, bet buvo nesusituokę, Prabhupada visiems visus apvesdino. Tai esmė tame, kad turite duoti tam tikrus įžadus. In other words, kitaip sakant, if you get married and it's not so wonderful, jeigu jau vedėte ir ne viskas taip nuostabu, that's just the way it is. Na, taip jau yra. So you have to deal with it. But if you do it before you're married, then you can get out. And that's why they do it, right? Bet jeigu jūs nesusituokia ir jūs pagyvenat ir nieko jūs išsiskiriat, kaip sakant, taip ir nutinka. Jokių pasižadėjimų nėra. It's illegal. I mean, tai yra neteisė. From Vedic perspective, it's illegal to have a husband, to live with a man or woman unless you've committed. Ir dėl to pagal vedų tradiciją tai nėra teisėta, jeigu vyras ir moteris gyvena kartu nesusituokia. In America, up to a certain point, maybe recently, it was a crime. If you weren't married to live with another person. Ta prasme, Amerikoje dar visai neseniai buvo skaitoma kaip nusikaltimas, jeigu tu gyveni su priešingos lyties asmenimi ir nesusituokęs. Yes. Dabar yra... Akimirka. Dabar iš tikrųjų labai gerai išeitis yra tokia sistema, kad mes susituokėm. Pamėginam, po metų įsiskiriam, po 2 metų vėl tu paskom susitokėm ir jokios nuodėmės nedarau, aš susitokiu, įsiskiriu, ypač vyrai tai praktikuoja. Now we have another interesting phenomena that people got married, lived for 1 year, and then they said, oh no, let's divorce. Then after some time they marry again, after 2 years, oh no, it doesn't work, let's divorce. And especially for the men. Sounds like you don't like men. Nepanašu, kad vyrai jums labai patiktų. Nepanašu, kad vyrai jums labai patinka. Yes. You know, I once thought we need to open a school. Iš tikrųjų, reikėtų atidaryti mokyklą. To train men how to be husbands.
išmokyti vyrus, kaip būti gerais šeimos žmonėmis. Somehow in the like last 50 years that was lost. Like how to be a husband, that education is like doesn't exist. Anymore. Kažkaip tai taip jau nutiko, kad per tuos 50 metų, kur gyvuoja mūsų judėjimas, to mokymo, kaip būti gerais vyrais, mes nelabai pateikėm. You know also when you have a man who's not qualified. Ir lygiai taip pat žinote, kad jeigu vyras, kuris yra nėra labai kvalifikuotas. When the wife gets a little older. Kai žmona jau truputį tokia amžiuje. Puts on a few pounds. pounds. Kilos. Kilos. Puts on a few kilos. Ir kai žmona truputį jau taip, nu, pastambėja. Yeah, he starts looking around. Tada jau vyriškiai atsiveria akis į aplinkinį pasaulį. That's a symptom of an unqualified man. Tai yra not committed. Tai yra požymis nekvalifikuoto vyriškio. Jis nėra pasišventęs. So that's the problem. Štai kur bėda. Lack of commitment. Tiesiog nepakankamas atsidavimas. Or lack of ability to stay committed. Arba nepakankamas sugebėjimas išlikti. But this was happening all the time in with Prabhupada's disciples. Ir tai visą laiką nutikdavo, tai nutiko ir su Prabhupada's mokiniais. Prabhupada was getting all kinds of letters. I don't like my wife. I don't like family life. Prabhupada gaudavo visokiausių laiškų. Oi, nepatinka man žmona, man nepatinka šeiminis gyvenimas, noriu tapti sanjasiu. Prabhupada was so upset. Prabhupadai tai labai nepatiko. And he said, galiausiai jis pasakė, he said, you know, changing your situation isn't going to change the problem. You have to change yourself. Jeigu keičiate situaciją, tai neišspręs problemos. Visų pirma, turite pasikeisti pats. So he's trying to train the men. Dėl to reikėtų išmokyti vyrus. You know, be responsible. Kaip būti atsakingas. So, that was a problem for Prabhupada. Tai buvo ir Prabhupadai, tai buvo galvosūkis. Yeah, it was just my generation did not learn how to be men. Mano karta iš tikrųjų neišmoko, kaip būti gerais vyrais. The generation before that, there was no divorce. Of course, divorce was illegal, but it just, people worked it out. Ir prieš mano kartą, skirybų nebuvo, nes skirybos buvo neteisėta, bet visi žmonės kažkaip išsisukinėdavo. With the hippie movement came free sex, and then it was like, why get married if you can have a different girlfriend every night? O su hippie judėjimu atėjo laisvas seksas ir tada tokia aiški mintis, o kam vesti, jeigu kas net gali po kitą lakstyti. And all those girls have to do is take a pill. This is like heaven. O merginoms tiesiog tai reikėjo piliulę sučiulpti ir viskas, rojus, negyvenimas. So that destroyed everything. Ir tai viskas sunaikino. But, so that's why I was saying marriage is not always fun. Štai dėl ko mes ir sakome, kad santuoka tai nereiškia, kad visą laiką and bus now it's this romantic idea. Dabar yra tokios romantiškos idėjos. Yeah. Too many movies. Pernelyg daug filmų prisižiūri. Where they live happily ever after. Kad jie gyveno amžinai laimingai. But they don't show you all the fights they had ever after. Bet jie saulė nusileidus nebeparodo tų visų peštinių, kurios ten vyksta amžinai. And a kid who needed an operation that cost $40 million and you have no money. They didn't show that part. Ir ten nerodoma vaikų, kuriems reikalingos operacijos, kurios kainuoja milijonus dolerių ir panašiai. Those are the realities. Vat štai realybės. And so if you enter a relationship thinking, you know, I'm just going to enjoy. Ir jeigu jūs praeitą santykius ir galvot, va štai dabar tai pasimėgus. After a while the reality hits that it's not all, that enjoyment is very expensive. Po kiek laiko realybė stukteli. Pramoga kainuoja neblogai. And the man says, you know, it's easier just to have girlfriends. Ir tada vyriškis galvoja, ai, geriau turėti mergičką iš. You know, if we like one another, we can just live together for a while, and then if it doesn't work out, there's no problem, we just leave. Ir pagyvensiu kurį laiką, jeigu man gerai seksis, tai gyvensiu, jeigu ne, you know, many animals don't do that. They actually, some animals are monogamous. Did you know that? Ir tiesa, netgi gyvūnų pasaulyje pasižiūrėjus, netgi daug gyvūnų taip negyvena, daug gyvūnų išlaiko ištikimybę savo partneriui. Prabhupada said, look, animals don't have abortions. Now humans are having abortions. So who's better, the animal or the human? Taigi ir Prabhupada pasivėdo, pažiūrėkit, pas gyvūnus nėra abortų. Žmonės turi abortus, tai kas pranašesnis, žmonės ar gyvūnai? So I think one of the problems that we're facing. Taigi aš manau, kad viena iš problemų, su kuria susidurime. Things are so bad. Viskas taip blogai. And we were raised in a culture where things are so bad, we don't even know that they're bad.
Ir mes išauklėti tokią kultūrą, kur viskas taip blogai, kad mes net nesusimastome, kad tai blogai. There's no context now. It's just everything's bad, so you can't even tell if it's bad. Ir viskas taip blogai, kad jūs net negalite išvelgti, kad tai blogai. And men have backbones made out of jelly. Ir vyriškių stuburo iš želė. So a little problem, they crash. Nedidelė problemėra ir susmigo kaip grybas. I can't deal with it. Supposed to be a man, you know, head of the family. I can't deal with it. Taigi turėtų būti vyriškis, pasirūpinti. Ne, negaliu. That's the problem now. Štai bėda. Right? Yes. Akimirka. Tik lietuviškai. Ne, pradėk lietuviškai, gali ir angliškai dar išversti. Bhagavatam daug rašo komentarus ir vis tiek tam nemažai tokių postinių, kaip šeimos gyvenimo nėra gera ir prisirišo prie materialių pasaulių ir nėra tokia gera, būkit tokios išėdėjęs. Bet iš tikrųjų, mano patirtis, kiek aš girdėjau iš kitų žmogų, iš savo šeimos, visi skundėsi, kaip mus tik iš pareigos vos vaikam savo, taip daug kančios šeimos gyvenimo, taip jeigu sulygint, namoti būtų Vilniui, su vaiku nieks neįduos. Sako, man kiek bentiau ir visą kitą. Ir aš girdžiu atsižiūrėjimą, bet šeimos gyvenimo kaip pragaras dabar. Ir aš... Tai klausimas? Klausimas yra toks, kai Bhagavatam rašoma, neprisiriš, bus atsižiūrėjęs, tai taip aišku. Ir klausimas... Klausimas yra toks, kaip iš pareigos gyventi kartu šitą gerą idėją, todėl kaip 90%, kaip aš turiu patirtį iš kitų šeimos, aš savo patirtį, kaip čia grinai pareigai, ne ką kita. Tai aš klausimą nelabai ir supratau. Tai yra gerai. Gerai gyventi iš pareigos. Nu, smatri, liūdė, муж и жена живут, страдают оба, и ради детей это, готовы продолжать, терпеть, потому что, дети, семья, обязанность. А что же будет речь у кашка ищверст? Это правильно или нет? Из обязанностей, да? Окей, мотал катюс погал от кампа. What happened? It was a tricky question. She got the point. It is obvious that everyone in family are suffering, and many of them, like 90% of them. So not all the time. Would it be okay just to live together out of duty? Mm-hmm. Would it be better? Mm-hmm. If it, yeah, generally yes. Dažniausiai taip. But that, yeah, we should, but that can be counterproductive. Because, okay, let me explain something. This is a very good question. Geras klausimas, bet aš norėčiau dar kai ką paaiškinti. I could get in trouble for this answer. Aišku, su tokiu atsakymu gali būti problemėlė, gal net nevertėtų įrašyti, bet... I have to think how to answer this without... Turėčiau dabar sugalvot, kad manęs neišmestų paskui iš iskono. Yes, we should live out of duty. Taip, mes turime gyventi iš pareigos. But there's a problem. Bet yra problemėlė. If you have a completely dysfunctional relationship, jeigu turite visiškai netinkamus, nefunkcionuojančius santykius, children, because they're vaikus paveiks. Dysfunctional. Yes. It's going to affect the children in a very bad way. Jeigu turite visiškai netinkamus santykius, reiškia nefunkcionuojančius santykius, tai labai neigiamai paveiks vaikus. So we say, we should stay together, of course. Tai mes sakome, mes turime be abejonės būti kartu. But sometimes your relationship with your spouse is so strange and toxic that it has a horrible effect on the children. Bet kartais jūsų santykiai su priešingu, su partneriu, su sutuoktiniu, atsiprašau, su sutuoktiniu yra tokie užnuodėti, kad tai labai neigiamai veikia vaikus. When someone says, should we stay together because of dharma, I always say, you should heal the relationship. Otherwise, if you have kids, it's going to be really bad for them. Bet mes turime gyventi kartu, taip pagal dharma, bet be abejonės turite gydyti santykius, nes kitaip tai paveiks vaikus. So, it's not just one is enough.
Tai anaip tol nereiškia, okay. kad vat, pareiga we, ir viskas. We stayed together for 50 years and we didn't kill one another. That's amazing. Taip, mes sugebėjome 50 metų išgyventi kartu ir nenužudėm vienas kitą. Ho, ho. And your kids Stebukos. Had to watch the fights every week with the pots and pans flying. Ir vaikai kiekvieną savaitę matė puodų svaidimo čempionatus ir keptuvių svaidimą ir... That's not good. Tai nėra gerai. There's some statistic that... Kids are damaged more by fighting of parents than if the parents are yelling at them. Ir yra tokia statistika, kad vaikus labiau žeidžia, kai tėvai pešasi tarpusavyje, negu kai tėvai rėkia ant jų. So, you know, make it work. Dėl to pasistengkite pagydyti santykius, jeigu tai įmanoma. Sometimes you can't. Kartais tiesiog neįmanoma. But obviously you try. You try your best. Bet kaip ten bebūtų, turite dėti pastangas. You know, like Prabhupada said, okay, if it doesn't work, you can be separated, but don't divorce. Ir Prabhupada sakydavo, na ką jau padarysi, jeigu jau santykiai tampa nebepakeliami, galite gyventi atskirai, bet jok, apie skirybas kalbos net nėra. And even though he said that, so many devotees remarried. Bet nepaisant to, kad jis taip pasakė, tiek daug baktų jie vedė dar kartą. And then Prabhupada signed off on marriage. Ir galiausiai Prabhupada viskas atsitraukė nuo šito santokų biznio. Don't ask me for blessings. Daugiau nesikreipkite šitais klausimais, neprašykite palaiminimo, paprašai viską. Ate, aš daugiau nieko bendro nenoriu suturėti. Because in the early days, if you want to get married, you'd ask Prabhupada for your for blessings, and he just stopped. He said, "I can't because you know there's so many divorces." Ir nes judėjimo pradžioje taip ir buvo, jeigu jūs norėdavote vesti, jūs turėjote gauti šilas Prabhupados palaiminimus, so, bet kadangi buvo tiek daug skirybių, galų gale okay. Prabhupadai atsibodo ir pasakė, viskas, nenori nieko bendro su to turėti. I have a question for you. Taigi, turiu jums klausimėlį. If you're going to fly an airplane, would it be a good idea to know how to fly an airplane? Jeigu skrisite lėktuvu, argi būtų neblogai žinoti, ką tai reiškia skristi lėktuvu? Kaip reikėtų tai daryti? Would it be a good idea to know how to fly an airplane if you have to fly an airplane? Pilotuoti. Aha. Reiškia, ar būtų neblogai žinoti, kaip pilotuoti lėktuvą? Multiple choice. Yes or no? Taip ar ne? Yes, it would be good. No, it wouldn't be good. See, I don't know. All right. I think we all got the answer right. Na, manau, kad visi turite atsakymą. Okay, I have some news for you. Turiu jums naujieną. Being married is way more difficult than flying an airplane. Taigi, būti vedusiu yra gerokai sudėtingiau negu pilotuoti lėktuvą. You might want to learn how to do it before you get in the pilot seat. Taigi, geriau turbūt pasimokyti, kaip tinkamai gyventi šeimos gyvenimą, negu prieš atsisėdant. A lot of the problems you're talking about is because we don't know how to do it. Daugelis problemų, apie kurias paminėjote, yra tik dėl to, kad mes nežinome, kaip turėtume gyventi. Or we have so many personal problems arba mes that turime we tiek bring daug into a marriage that we can't even have a normal relationship. Mes turime tiek daug asmeninių problemų, kad kai vedame, tai tiesiog neįmanomi normalūs santykiai. Yeah. What if you have a problem like you just pass out, like every few days you just pass out? Well, you probably wouldn't want to fly an airplane if you had that problem. Pass out? Faint. Ah, Kas, pavyzdžiui, jeigu jūs turite tokį sveikatos sutrikimą, kad kas kelias dienas prarandate sąmonę, be abejonės jums neleis pilotuoti lėktuvą. So you might have some personal problem that makes it difficult to have a relationship. You should solve that problem. Taigi, jeigu turite kažkokių asmeninių problemų, dėl kurių santykiai tampa labai sudėtinga, turite išspręsti tas problemas. Yeah. So most people just want to enter marriage thinking, boy, this is going to be a lot of fun. Ir dažnai žmonės veda arba išteka galvodami, va čia tai pramoga bus. We're gonna have a good time together. Oi, kaip šauniai leisim kartu laiką. Totally unprepared for what is going to, how to fly that airplane. Bet visiškai nepasiruošę, kaip pilotuoti lėktuvą. And then they get up in the air and they realize, I don't know how to land this airplane. Ir kai pakyla į orą, tik tada supranta, oi, o kaip nusileisti ir nežinau. Isn't it? Ar netiesa? So that's my advice. You like avoid the situation in the first place by understanding what it means to be a good husband and or a good taigi, wife. Pasimokite, supraskite, ką reiškia būti geru vyru ar gera žmona. And ensuring that you can actually do it. Ir pasistenkite tai iš tikrųjų įgyvendinti gyvenime. Not easy. Tai nėra lengva. You know, all of a sudden there's this man and a woman and they're alone in this house and it's like, wow, what do I do now? Ir štai, not easy. Vieni du. Vyras ir moteris name, ką darys? And the woman speaks a totally different language than the man speaks. Moteris kalba visai kita kalba negu vyras. And he's like, can't understand what she's saying. She can't understand why he
can't understand what she's saying, and they're just like. Jisai nesupranta, ką jinai sako, jinai nesupranta, kodėl jisai nesupranta, ir. And they're just like looking at one another, like, "Are you nuts? What's wrong with you?" Ir jie vieną žiūri, kitą, tu ką koktėlį, tu ką nesupranti. And then they go to their friends and complain about their husband or wife. Ir eina pas draugus ir skundasi, "Oi, tas vyras, oi, tas žmogus." Yeah, she's an idiot. And then it just makes it worse. Ir po to tik pablogėja. So it's not easy. Taigi nėra lengva. So you have to be prepared to fly the plane. Taigi turite būti pasirengę vairuoti lėktuvą. Or don't do it. Arba geriau tada nesėskite už vairo. So the crash landing is the divorce. Taigi ir tas sudužimas nusileidžiant, tai yra skirybos. So I can't publicly say anything other than what Prabhupada said, which is, if you can't make it, get divorced and don't remarry. That's all I can officially say. But just beware that toxic relationships are really bad for the kids, and they're often very bad for people. Taigi aš negaliu pasakyti tai, kas prieštarautų šilos Prabhupados nurodymams, bet galiu pastebėti tai, kad toksiški užnuodyti santykiai yra labai blogai vaikams. And we can only, you know, like, I know I shouldn't remarry, but sometimes we can't, you know, function normally. Ir be abejonės aš turiu galiu pasakyti, people. Kad ne, geriau nevesti dar kartą, bet kartais viskas. Not that Prabhupada wanted it. Prabhupada nenorėjo, kad mes taip būtų. He just washed his hands of it, he didn't want to deal with it, and let his disciples do what they would do. Ir dėl to jisai atsitraukė ir leido mokiniams elgtis taip, kaip jie panorėjo. Sometimes he had to take that policy. Like, he saw things going in a certain direction, which maybe weren't the way he wanted, but he was just like, okay. Kartais taip tenka, taip tenka pasielgti, kai jis pamatė, kad viskas pakrypo kitą linkmę, negu kaip jisai norėjo, jis tiesiog atsitraukė nuo to. But better make the right choice the first time. Dėl to geriau padaryti tinkamą sprendimą tinkamoje vietoje, pradžioje. And realize it's going to be a lot of hard work. Ir labai aiškiai suvokti, kad laukia nemažai darbo. And men, when you get married, every once in a while, your wife's going to come up to you and say, "We have to talk." Ir vyrai turi žinoti, kad kai jie veda, kad ateis tokios akimirkos, kai kars nuo karto moteris prieis ir pasakys, mums reikėtų pasikalbėti. And if you don't like to talk, better don't get married. Ir jeigu vis tik tai bijote tokios akimirkos, tai geriau tada jums nevesti. Because when it's time to talk, she's going to tell you all the stupid things you do. Nes jau kai ateis ta šviesi akimirka, tai jau turite būti pasirengę, kad išgirsite viską, kokias kvailystės jūs esat padarę. If you don't want someone to tell you all the stupid things you do, better not get married. Ir jeigu neturite pakankamai stiprybės išklausyti, kad kažkas jums pasakys visą tiesą apie jūs, tai jau geriau nevesti. Yes? Taip? Yes. Raise your hand if it's true. Okay. Yeah. Someone had a question. Yeah. You had a question. Angliškai, jeigu mokėtai, pasakyk pirmą angliškai, tada lietuviškai. Just remembered a very nice story from Srimad Prabhupada's life that he said that the first time I met my Guru Maharaj, he wanted to invite me, he said to preach with consciousness. Yeah. And he said, but I was prepared just straight away to devote myself totally. But he says, because just I was just married, I couldn't. And the whole life he was just... Yes. Good example. Good example. So, prisiminiau Šilos Prabhupados pasakymą, sako, kai aš tik pirmas iki išvydo savo dvasinį mokytoją, sako, aš buvau pasiruošęs iš karto visą gyvenimą paukoti ir visą iš karto išsik buvau daryt. Bet, sako, kadangi buvau ką tik neseniai vedęs, aš, sako, atlikau visą pareigą šeimos gyvenimą. Ir tik tada priėjau prie misijos. Jo, labai geras pavyzdys. Prabhupada said a good example of being responsible, and he didn't even really like his wife. Taigi, Prabhupada parodė labai gerą atsakingo vyro pavyzdį, net iš tikrųjų žmona jam ne per daug patiko. And his father said, "That's good, you don't like your wife." Ir vyras, tėvas jam pasakė, na ir gerai, kad tau žmona nepatinka. You won't get attached. Nebūsi pernelyg prisirišęs. So, you know, you get hit either way. You either like her or you don't, it's still a problem. Taigi, ar tau patinka žmona ar nepatinka, vis tiek yra problema. You don't like her, you can be detached. You like her, you can never be detached. Jeigu tau nepatinka žmona, galėsi būti atsižadėjęs. Jeigu patinka žmona, būsi prisirišęs ir problema. Taigi, atras balansą. One devotee, one lady told me, she said, "I just got a call from my husband and he said, I love you, but I love Krishna more."
Aš vieną, matai, man pasakė, ką tik paskambino vyrui ir vyras man pasakė, myliu tave, bet Krishna myliu labiau. And she said, ah, oh, that was perfect. Ir aš, ir, o, tai buvo tobulo. Yeah. You don't want a husband who loves you more than Krishna, right? Taigi jūs nenorite tokio vyro, kuris myli jūs labiau negu Krishna. Do you? Ar ne right, sunkus that. Klausimas. Nu, moterims nebūtina atsakyti. So, so I wanted to open a school, as I was saying, a school to train men how to be husbands. Aš norėjau atidaryti mokyklą, mokyti vyrus, kaip būti atsakingais vyrais. And a school to train women how to be wives. Ir mokyti moteris, kaip būti tinkamomis žmonomis. Very easy for women learn how to be good wives. Iš tikrųjų, moterims labai lengva išmokti, kaip būti geromis žmonomis. You only have to learn one thing. Jums tiesiog tai reikia išmokti vieną dalyką. Just don't do this. Tiesiog nedarykite to. Just don't do that. Tiesiog to nedarykite ir viskas. And you'll be a good wife. Ir jūs būsit tobulą žmoną. Spend money wisely and everything will be fine. Tiesiog pinigus saikvokite saikingai ir viskas bus gerai. But men they have other challenges. O, bet vyram būna kitokie iššūkiai. The challenges men have is the lady next door. Iššūkiai, kurie laukia vyro, tai kaimynė. That hasn't put on the extra kilos yet. Kuri dar, kaip sakant, neusiauginosi pakankamai daug papildomų kilogramų. That's the challenge men have. O, čia vyriškiam iššūkis. Men, raise your hand if that's true. Na. They're embarrassed to raise their hand. Na, vyrams gėda prisipažinti, bet tiesa yra tokia. That's the challenge men have. Tai didelis iššūkis, kuris laukia vyrų. And men like to have fun. Na ir plus dar vyrai mėgsta pramogas. And men love irresponsibility. It's one of their favorite things. Ir vyrai mėgsta nebūti atsakingais. Yes? Tiesa? Just to do whatever you want, whenever you want, with whoever you want. Ai, galiu daryti su kuo noriu, kada noriu, kaip ką noriu. Men, when you get married, fun's over. Taigi, vyrukai, kai jau vedė, viskas, pramogai, galas. You agree? Sutinka. You have different kind of fun. We're just joking. Na, tai nereiškia, kad jokios linksmybės jau gyvenime ir nebeliko, bet bus kitokios. That kind of fun is like, you know. Čia jau bus kitokios linksmybės. Tai kontroliuojama linksmybė. You can have fun being Krishna conscious in your family. Galite būti iš tikrųjų džiaugsmingi praktikuodami Krishna sąmonę šeimoje. So, anything else? Dar kas nors? Yes. Also seems like we have a lot of information, but it's hard to apply it. Yes. Good point. Tai, nu, atrodo, kad daug turim žinių tos informacijos, bet pritaikyti ją labai sunku. Yes, but Prabhupada wanted us to make our marriages work. So we have to do it. We don't have a choice. Bet Prabhupada norėjo, kad mūsų santokos būtų veiksmingos, dėl to pasirinkimo kaip ir nėra. So don't get married unless you are sure you can make it work. Dėl to neveskite arba netekėkite, kol nebūsite tikri, kad tikrai sugebėsite. You know what they found in the research? Buvo daromi tyrimai. The main thing that will make a marriage successful is mutual respect. Buvo daromi tyrimai ir buvo nustatyta tam, kad santuoka būtų sėkminga, santykiai turi būti pagarbus. So then if we say marriage is difficult, it means we're having a difficult time respecting. Jeigu mes sakome, kad santuoka yra sudėtinga, tai ką tai reiškia, kad mums nepakanka pagarbos vienas kitam. So your wife does something stupid. Jūsų žmona daro kokią nors Everybody kvailystę. Does something stupid. Be abejo, nes visi kažkokią no kvailystę kada nors padaro. No, everyone does something stupid. Visi neišvengiamai kada nors kokią kvailystę so padaro. If she does something stupid. Ir jeigu čia nekalbama konkrečiai apie tą persona, think, bet šiaip turi momenį, jeigu well, žmona kažkokią kvailystę padaro. You think everybody does stupid things once in a while. Kada nors visi That's kokią respect. Nors kvailystę padaro. You tai mes turime suprasti, kad turime išlikti pagarbus. Right? You don't get upset. Jūs nenusiminat. Nu ką padarysi? And same with you. You do something stupid, she still respects you. Lygiai tas pats ir jums, kai jūs kokią nors kvailystę padaro, tai žmona irgi turi suprasti. Nu visiems taip nutinka, nu ką darysi? Ir išlaiko pagarbą. Now, here's the real paradox. Va štai tikras paradoksas. We're devotees. Mes bhaktai. So we should be very empathetic, compassionate, tolerant, kind. Turime yes? būti labai gailestingi, maloningi, kantrus. Yes? Ar tiesa? Do I get you to agree? Ar sutinkat su tuo? Devotees should be this. And then
If that's true, we would have no problem in our marriages, because those are all the qualities necessary for a good marriage. Jeigu iš tikrųjų tai tiesa, tai jokių problemų mūsų šeiminėme gyvenime neturėtų būti, nes to reikia pakanka, kad santuoka būtų sėkminga. So in one sense, we could just say, just be a good devotee, and you'll have a good marriage. Dėl to užtektų tiesiog pasakyti, tiesiog būk geras baktas ir tavo santuoka bus sėkminga. But we see that different people have different ideas of what it means to be a good devotee. Mes galime pamatyti, kad žmonės turi skirtingus supratimus apie tai, ką reiškia būti geru baktu. So some devotees believe to be a good devotee means to neglect your partner and just serve Krishna all day. Kai kurie baktai įsitikinę, būti geru baktu reiškia štai ką: visiškai ignoruoti savo sutoktinį ir visą dieną paskirti Krishnai. Or to correct your partner every time they make this little tiny mistake. Arba kiekvieną kartą, kai tik tai partneris padaro kokią nors mini mikro klaidelę, būtinai reikia iš karto pastebėti. This becomes a big problem for devotees. Ir tai tampa didelė problema baktam. And how we define what it means to be a good devotee. Kai mes bandome apibrėžti, ką reiškia būti geru baktu. We start getting, we can get very demanding on our partner because we don't see them as good devotees all the time. Ir dėl to mes tampame labai reiklus savo sutoktiniu, nes nematome, kad jis yra geras baktas. So in the name of being good devotee, we kind of throw out respect out the door, and if there's no respect, the marriage will crash, guaranteed. Ir dėl to, jeigu mes nevertiname kito kaip gero bakto, tai mes nebeturime pagarbos ir viskas, galas santokai. Does that make sense? Logiškai skamba. Yes? You're all stunned. Visi apsvaigę. You're still digesting what I said. Jūs vis dar virškinat. Okay, what did he say? Ką jis ten tokio pasakė? Did he say something? Kažką tokio pasakė. But it's interesting, isn't it? How do you define what it means to be a good devotee? Kaipgi galite apibūdinti, ką reiškia būti geru baktu? I'm a good devotee. Aš geras baktus. I don't look at women. I'm a good devotee. Aš nežiūriu į moteris. Aš geras baktas. All right, there has to be some formality in relation with women, but we can take it to an extreme, which is not good devotee, it's just then it becomes fanatic, insensitive, and maybe crazy. Ir tai turi būti tam tikros regulos, tam tikri formalumai, bet nereikia nueiti iki kraštutinumo, right? Tai tampa fanatizmu. So here's bad devotee on the bottom. Taigi dugne blogas baktas. Good devotee on top. Geras baktas viršuje. But some of us go beyond good devotee. Kai kurie iš mūsų pranoksta netgi gerus baktus. To crazy devotee. Iki kvailų baktų tampa. Yeah, pakilėja iki kvailų baktų. Have you seen that? Esat pastebėję tokius? Our definition of good becomes crazy. Tai yra tas gero apibūdinimas tampa tiesiog kvailų. I'm brahmachari. Aš brahmacharis. You know, like that. Bet panašiai. We eat wood for breakfast. Brahmacharis. Wood. We eat wood for breakfast. Wood? You know wood? Aš suprantu, aš I can't digest. If you were brahmachari, you could digest. Never shema. That proves you're not brahmachari. Įrodymas. Nuskanavo ir perkando. You understand what I'm saying. Taigi, tikri brahmačiariai suprato, ką mokytojas pasakė, ne? Akvailiai nesuprato, ką padarysi. So we don't want to be that kind of good devotee. Taigi, nenorime būti tokiais tipo. We're such good devotees, we create problems wherever we go. We don't want to be that kind of good devotee. Mes nenorėtume būti tokiais baktais, nes jie visur, kur tik atsiduria, sudaria problemas, sukuria problemas. I'm such a good devotee that when I leave this temple, everyone in the temple is crying. Aš toks geras baktas, kad kai tik išeinu iš šventyklos, visi verkia. That kind of good devotee. Verkia, bet ne iš džiaugsmo. Nereikia būti tokiais. I'm such a good devotee, my wife and kids are always crying. Aš toks geras baktas, mano žmona ir vaikai nuolat žliumbia. We've seen that. Matėm tokius. I don't know in your country, but in the early days in America, we nežinau, ar jūsų šalyje tokių pasitaiko, bet pas mus tai judėjimo pradžioje buvo tokio. Can you relate? Susiję? How you define good? That's the point. Taigi, kaip apibrėžti, kas yra geras? Should we stop now?
Or you want to turn this into a marriage workshop? Na, tiem, kurie norėtų pasilikti santokos. What if we just don't eat breakfast? Then we can go longer. No. Okay, gal pusryčių šiandien nevalgom ir toliau apie santoką pašnekam. In fact, if we don't eat lunch, we could go even longer. O jeigu nepietautume, tai dar daugiau galėtume pašnekėti. Okay, last question. Paskutinis klausimas. It's just from Bible, a man asked Jesus, can we divorce? And he said, only really cruel man can divorce. Oh, wow. Iš Biblijos, tai kai Jėzus paklausė vyrai ir galima skirtis, jisai tada atsakė, tik tai labai žiaurus vyras gali palikti moterį. Well, Jesus also gave the solution to all marriage problems in the Bible. Jėzus taip pat pateikė visoms santokos problemoms sprendimą Biblijoje. It was given in one sentence. Ir taip vienu sakiniu apibūdinama. This one sentence will solve all your marriage problems. Va šitas sakinys išspręs visas santokos problemas. You know what he said? Žinot, ką jis pasakė? Better not to get married. Geriau nevesti. Okay, solved all your problems. Išsprendė visas jūsų santokos problemas. So the real problem is that most of us will get married, so we have to. Bet tiesa yra ta, kad right. Dauguma vis tik tai bus šeimos žmonėmis, dėl to reikėtų išmokti kaip tinkamai. Because if we don't know how to do it right, it'll be a huge disruption for our Krishna consciousness. Bet nes jeigu nemokėsime tinkamai elgtis, tai bus didelis kliuvinys mūsų Krishna sąmonės puoselėjimai. Okay. Good? Gerai? Maybe not good, but it's true. Gal ir nelabai gerai, bet tiesa tokia. That's true is not always good initially. Tai kas tiesa ne visada maloniai skamba. If you follow it, it will be good. Bet jeigu seksite iš tikrųjų tuo, tai tikrai bus viskas gerai. Srila Prabhupada ki jai, Gopremanandi, Hari Hari. Mahatma Prabhu ki jai.